Tuoj mane gulbės užpaus, jinai tiesiai mane. Kažko gerai, kad aš botus dėjau. O dėvė, čia akmuo kažkoks. Plauk, kerka. Davai. Va, matot. Sveiki visi, esu prie Neries upės, Nemenčinėje. Ir šiandien startuosiu va čia savo 30 km žygį. Plauksiu realiai vakaron, bet išplauksiu realiai dar kol švies, kad šiek tiek dar pafilmuot ir panašiai, kol dar šviesos yra. Plius smagiau jau į vandenį eit, kol dar šviesu, čia plius susiruoš, dabar užtruks vis tiek pusvalandis valandą. Reik prisipūst, prisidėt, susidėt daiktus. Nu ir tada plauksiu, va, nusipirkau žodžiu lemenės, 32 eurai dekatlonas. Galvojau, gal nuomotis, gal ne, bet pagalvojau, ai, lemenė pravers ir vasarą, nu tai nusipirkau savo jau. Taip pat, va, nusipirkau batus, tai kiek čia irgi dekatlone pirkau, bet tokie jie su pašiltinimu, bet šitas pašiltinimas išsitraukia ir galima tiesiog su kerzais būt. Tai gal 22 eurus mokėjau, nu tai taip šiandien va ir apsirengiau, dar džemperis, kadangi turėtų būti šalta pagal orus. Vis tiek, aišku, plauksiu, šiek tiek sušilsiu. Matyt, irgi toks oras, kad teks plaukti prieš vėją. Nu, tai matysim. Žodžio, o dabar einam pūsti šito dalyko. Einam pūsti irklentės. Pripūsiu, pasiruošiu, tada dar daugiau visko papasakosiu. Tai va, varom pūsti. Reikėjo pūsti va iki 9 bar, tada bus gerai. Dar čia reikia pūsti. Nu va, jau 9 bar jau užteks. Pagal rekomendacijas tiek turi būti. Tai viskas, pripūčiau. Žodžiu, turiu tokią lamputę. Ačiū Tomui, jisai mano atsiuntė iš Kauno. Nes paprašiau, o čia yra jo dviračio lamputė, bet žiauriai gera. Iš tikrųjų, pasižiūrėjau dabar AliExpress 25 eurai, bet žinokit, nu, žiauriai gera, 2 valandas šiaip laiko. Pasikraunu, nežinau per kiek, bet vis tiek teks krauti ir ją reikia dabar primontuoti prie priekio. Jau dariau 2 plaukimus, vieną testą dėl šitos lamputės. Priklyjavau šiaip netaip su izolde, ta prasme, su dvipusė. Čia nai lamputė, bet dabar turėtų būti gerai. Aš jau pačiako, visai buvo smagu, bet supratau, kad šitą lamputę reikčiau čiūti priekį. Pastumti, nes jinai dabar apšviečia va šitą vietą, taip neturėtų būti, galėtų jau iš karto vandenį ir norėtųsi, aišku, daugiau lempučių. Kita testa dėl to, kad kaip plaukti naktį upę. Nu viskas dar šviesu, 6 valandos, šiandien kita diena. Esu pasiruošus, nu ne su termo rūbais, bet su paprastais rūbais. Paprašiau vieną žmogaus, kad mane pamokintų plaukti, plauksim nuo baltojo, tad dar čia kas naktį iki čianai. Čia esam dabar čia ir čia bus mum vėliau išsilaipinimas. Tai pačekinsim ir greitai ir panašiai šiandien. Nu va, prisitvirtinam lampą. Plauks mane. Tas jau vandenį. O aš čiumpu irklą. O dieve. Ir varom. Pirmieji įriai. Mokomės ant irklentės. Tai va, tai žodžia. Bet dabar ją reiks pritvirtinti. Tai turiu va lipnios juostos, pabandysiu vėl pritvirtinti gražiai. Ir ją yra dar stovas. Tuoj parodysiu. Suradau tokį iš mašinos ir žiauriai gerai ten atrodo. Ant galvos turėjau savo, bet taip pat pasiskolinau iš Kipro. Esu juo treniravausi naktį Neries upė. Pamokė jisai mane tiesiog visokių dalykėlių ant irklentės, nes aš plauksiu šiandien tik ketvirtą kartą su irklente apskritai. Ir jo šitas galvos žibintas yra žymiai geresnis ir laiko 3 valandas, tai vis tiek. O mano žibintuvėlis iš senukų, ala, ai, šičiaus, tai yra
žodžiu, jisai laiko valandą. Bet jisai visai geras, žinokit. Aišku, jį pakrauti irgi reikės. Tai va, tai žodžiu. Einu klijuoti. Nes buvo tikrintas aukštis ir buvo labai va gerai va toksai aukštis, nes prieš tai dariau žemiau. Ir nu realiai, nelabai kas ir matęs. Taip, šį kartą va taip. Ir bus labai gerai. Tai iš tikrųjų čia turiu pritvirtinti šitą lemputę su šituo pinio atlipnę juostą. Po to šitą su šitą pačią irklentę. Tai va. Tą ir dabar darysiu. Nu, plus minus laikosi, nepamiršti, kad čia jinai pasikrauna, tai man čia reikia palikti vietą tokią, o dabar reikia pritvirtinti šitą. Irgi visai. Dar čia biščiai bus galima koreguoti, jeigu ką, aukščiau, žemiau. Žodžiu, svarbu va, tvirtai laikos, per aplinkui apviniuotą, kas yra gana svarbu. Lamputė neturėtų iškristi. Viskas čia tvarkoja. Einam toliau. Va tokia irgi iš Decathlono nupirkau ramintai. Prisitvirtint va šitą pykoje, nes pasiant irklentės nebuvo. Nes irklentė yra ramintos, ačiū jai labai, jinai kaip tik turėtų mane valaką, ne valakampiuose, Žirmūnų pležė, pasitikt, susitikt, tiesiog pas, kaip checkpointus toksai, ar man viskas gerai ir panašiai. Tai va, kaip matot, saulė jau žemynė eina. Mano ūgis metras 7 ir klasė eina iki čia maždaug, tai manau tokio užteks, nes kol kas plauksiu sėdėdama, neatsistojus. Atsistojus kaip ketvirtam kartu į upę vakare, nežinau. Kol kas, manau, atsisėdus, gal atsiklūpus pabandysiu. Šiek tiek susidėjau viską ant savęs. Kaip ir kaulio meno, man buvo klausimas, kam buvo šitas reikalingas. Sakė, per koją persinart, kad nepamestum lemenės, aptruk reikės. Aišku, dar reikia va peleką prisidėti. Kai treniravausi nėry vieną kartą, tai ten plaukėm 7 km, tai per valandą 5 minutės, bet ten praktiškai buvo ne irklavimas, o tik ant posūkių irklavimas, tai buvau be peleko ir žiauriai sukiojo. Tai reikia užsidėti peleką ir neturėtų manęs taip sukiot, o taip turėčiau plaukti vis tiek tiesiau. Ir viskas. Galima pirkti virvę, atskirai irklui prisirišti irgi prie savęs, bet pasiemau tokią. Bet kol kas gal nesidėsiu. Šim naktį plaukiant rekomenduojama, bet nežinau, nėry kažkaip kaip plaukiau va. Nu čia irgi nėris, bet vis tiek praeitą kartą kaip plaukiau naktį, ten tą valandą su kažkiek laiko, tai nu, nelabai manau, kad pamėsiu aš tą irklą, bijau prisikalbėt, bet neturėtų taip atsitikti, tad dedam į maišą. Nesimato čia, žodžiu, ten kolas yra, virvė, o toksai dar biškelis šiltesnis, visgi džemperiukas į vidų eina. Ir maistas šiek tiek šitą Maximus maišę. Ai, šitie pašiltintai irgi eina į šitą neperšlumpamą maišą, jisai yra nuo dviračio tarp kitko. Nu, čia kojinas ir maistas, dar servetėlės, nu ir viskas, pirštinė antra. Nu va, čia iš Decathlono irgi turiu tokį mašinos raktą, bet čia jau susidėsiu GoPro baterijas, bet dėsiu į šitą dalyką, kuris bus ant manęs. O maišą dėsiu tenai. Nu va, kažkaip taip. Jau noriu plaukti, žinokit, saulė jau leidžias po truputį. Ko tikrai nebandžiau, tai šito maišo įdėt čia. Dabar reikia pabandyti. Nu, panašu, kad va, gerai.
Nejuda. Taip, nu, juda, bet normaliai. Dabar pelekas. Pelekui yra toksai varžtukas ir jį reikia pridėti prie apačios. Tai reikia pasukti ir klintą šoną. Nu va, įdėjau ir peleką. Laikosi stipriai. Prisukau. Čia toks metaliukas įsideda kvadratinis į vidų. Jis pasistumė, suskilutė tokia. Pelekas įsideda ir tiesiog prisukė. Gali biškelį pasižiūrėti paslankiant, bet praktiškai va, prie galo. Nu ir viskas. Nu, aš šiandien ir laikrodį pasiėmau, dabar yra 3:30. Kadangi laikrodis svarbus tam, kad kai vakare įsijungsiu jau tą šviesą, aš žinočiau, kada praeis maždaug 2 valandos, maždaug po 1.5 reiks jau kraut. Lygiai tas pats bus su žibintuvėliu, kadangi jisai laiko valandą, bet jeigu jis ištisai šviečia, jeigu kars nuo kartą, tai manau, jų panašiai užteks. Lygiai tas pats su nuo galvos, tai laikrodis šį kartą svarbus. Plius pamatuot atstumą ir panašiai, bet aš įsijungsiu per telefono stravą. Tai va, nu ką, jau saulė kažkaip slepės tarp debesų. Nu ir reiks, manau, jau judėti vandenį, ir ko jau čia krantę būt. Jeigu galima už jau pradėti, tai galima. Su pasiruošus judėti. Tai iš tikrųjų šitą dalyką tikrai darau dėl to, kad aišku ir man patinka ir noriu plaukti irklentę, bet aš jau šitą idėją sugalvojau tiesiog rugpjūčio mėnesį, kai buvau Austrijoje vienam hostelį, kai man viena užsienietė pasakojo apie tai, kaip jinai su irklentė keliavo Švedijoje per ežerus su nakvynė ir panašiai, pagalvojau, o, aš tuo metu turėjau mažiau prenumeratorių nei dabar ir pagalvojau, o, 1000 prenumeratorių progą aš padarysiu taip, plauksiu upe ir tiesiog dieną neplauksiu, todėl, kad tai tiesiog savotiškas iššūkis yra naktį ir padarysiu tą progą tą. Ir va, dabar surinkau ir pagal eilę seką. Aš turiu daryti šį kartą šitą video ir aš noriu, nes aš savo pasižadėjau ir aš, nu, turiu tą padaryti. Aš dabar jau negaliu to nepadaryti, nes noriu ištikima būti savo mintim ir panašiai. Tai žiauriai ačiū jum, kad tikit, palaikot, prenumeruojat, tikrai komentuojat daug, iš tikrųjų labai fainai, kad yra tas toksai ryšys, tai tikrai džiaugiuosi ir ačiū, ačiū, tikrai ačiū, dėl to šį kartą stengsiuos irgi, nu, bus sunku šį kartą filmuoti, kadangi yra, bus vakaras, bus naktis, bus tamsu, bet šitas iššūkis skirtas jums. Šią progą tokią, manau, vis tiek reikia paminėti, man tai yra, sakykime, svarbu ne tik dėl skaičiaus, ta prasme, bet tai, kad realiai, jeigu jūsų tiek jau yra, reiškia, jūs manim teikėt ir man tai yra labai didelis įvertinimas, tai labai ačiū, tikrai man tai tikrai svarbu. Tai va, tai vien dėl to esu pasiryžus šį kartą irgi į tokį vieną iššūkį, kurį turbūt nežinau, kas daugiau norėtų naktį, kai šalta ant irklentės, vienas važiuot, va, plaukti upe, bet aš kažkaip esu nebejinga tokiam idėjom, man tai patinka, mane tai veža, aš jau labai laukiau, visą savaitę paskyriau šiam plaukimui, tai jo, judėsim. Nu va, sakiau, 5 startuosiu, aišku, bet 24, bet gražus oras, nėra čia, ko man daugiau būtų, manau, jau dabar startuoju. Aišku, mano noras buvo labiau naktį vakare, bet nu čia auto realiai valandėlę, manau, ir viskas. Tai jau jungiu stravą. Galėsiu maždaug daugiau gal skirt laiko vėliau krante, sustot, pavalgyt, pasikrauti įrangą. Reikia jau judėti. Svarbiausia šiandien neprarasti telefoną. Nu ką, reikia šitą užsidėti ant kojos. Vis tiek irklentė, yra irklentė. Kad po to nereiktų ieškot kokioj Kernavėj priekė nervės. Nu ką, dar patikrinam gal priekį. Viskas čia atrodo gerai. Panašu, kad įima mirklą. Opa, antytės atvorė. Manau reiksit. Opa. Bandysiu nusimestą irklintą dabar. Opa. Dar gali kabinti šiaip. Nes čia tai tikrai negalo. Nu. Nieko nepalikom, apsidairom. Nieko. Su botais, va. Galėčiau eiti vandenį, bet kažkaip gal pavyks. Čia taip gražiai.
nežinau, ar nelies. Didelis klausimas. Nu, nuo kranto atsispirti reikia. Bus reikalų prieš vėją ir mane žiauriai neša atgal. Aina savo. Nu, turbūt bus karšta ir kuoti. Ir nelengva. O eina savo, vėjelis pučia ir mane suka atgal. Tai, galiu pademonstruoti, kaip tai atrodo. Va, apsuka. Praktiškai grįžčiau tuoj prie tilto, va vėl. Jeigu neirkluočiau. Gal šiek tiek aprims vėliau vėjelis. Būtų gerai visai. Šiaip man irgi patarė laikytis arčiau kažkurio kranto, pavyzdžiui. Tai aš manau laikysiuos visą laiką labiau to kranto. Aišku, dabar taip centruoju. Bet vis tiek. Tikslas yra dabar plaukti nuo Nemenčinės iki Baltojo tilto, tai čia 30 km. Tai aš manau, norėčiau į vandą nuplaukti 6 km, bet žiūriu, man sunkiai sekas, šiek tiek sukioja. Tai nežinau, kaip čia gausis. Nu, bet maždaug. Būtų smagu tiek nuplaukti. Esu pasiruošęs šiaip, bet nu, matysiu. Tai va, tai... Smagu, aišku, vėjas yra ir priešais, tai reikia ir jėgų dabar, kad taip tiesiai išvairuoti, reikia ir kloti. Šiaip jo, aš šiam pasižiūrėjau orą, tai nerodė kritulių, tai galvojau imsiu pončo, tą nuo lietaus apsiaustą, bet nerodė lietaus, kad nebus, tai nepaėmiau. Rodė vėją, nu, bet 5-7 metrai per sekundę, nu tai toks, bet aišku, čia va dabar buvo, bet kai tai nurimsta, toksai, nežinau, matysim, šiaip šilta, kol kas tikrai šilta, kai reikia ir kloti, tai va. Dar kol šviesu, tai noriu pasakyti, kad pavyzdžiui, irgi, kodėl rinkausi Nerį, faktas, arčiau Vilniaus, vienas dalykas, arčiau važiuot, brangus kuras, bet šiaip dėl to, kad čia šiaip šiuo metu irgi yra labai gerai, kad pakilus upė, nes pavyzdžiui, merkiu kokio, ar nu, nežinau, kitom upėm, tai daug ir šakų ir panašiai, ir jeigu aš naktį plaukčiau, nu tai tikrai būtų dar pavojingiau nei Nerim. Neris gana plati, irgi toksai vienas dalykėlis, pas ją tai būna salelių tokių, tai kartais galit jų ir nepastebėti naktį, tai irgi toks savotiškas iššūkis, bet tai nėra, manau, sunki labai upė, kurią reikia plaukti. Aišku, naktį ir vakare, tai šitas momentas keičia. Manau, kur su irklente lengva plaukti, tai yra ežeras. Tada sudėtingiau jau yra upiai dieną, o naktį jau prasideda ir, pavyzdžiui, dar šaltesniu metu prasideda iššūkiai, nes dabar aš tai sėdžiu, o kas stoja, pavyzdžiui, o kas plaukia, atsistoja, tai irgi iššūkis, kad neįkrist ir panašiai. Dar galvojau išsinuomat gal hidro kostumą, tipo, jei įkriščiau į vandenį ir panašiai, bet pagalvojau, jeigu jau krisiu, tai faktiškai jau viskas čia pasibaigia. Yra, nei tas kostumas man padės, nes šiaip nuoma 20 eurų buvo,
Kitur dar radau už 15, bet pata pagalvojau, ai, nereikia man tą kostiumą, nes praplaukiau per treniruotę tą mini su rūbais ir viskas buvo gerai, tai pagalvojau, nereikia leistų pinigų nuomai, geriau nusipirkau va šitą liemenę su visam savo ir viskas. Ypač kai išeini iš posūkio į atvirą vietą, o kaip dabar, tai labai suka irklentę. Sodybėlės tai visur praktiškai ant kalno, ant kalvas taip, žmogus eina. O ten jau matos akmenys, reik laikytis kairės pusės, manau. Nesinori kažkaip sudaužyti kažko ar peleką, įstrigdinti ar akmenų. Čia tai, va matot, daug akmenukų, tai tokių vietų irgi reikia vengti. Kadangi, jeigu jau iškyla akmenys yra, tai turbūt bus ir pažymėję akmenų. Ten galbūt seklumo dar yra. Seklumos nėra gerai. Vėl mane sukioja. Atbuvom, varau. Kadangi teks ilgai plaukti, tai reik biškelį pakeis kojų poziciją, nes jau tikrai atsibos įvairiom pozicijom būt. Jeigu normaliai ir kluot, tai gal ir greitai plaukčiau, bet dabar tai va, dar kol šviesu, pabandyti reikia atsigult. O, dabar gerai. Ką aš matau dabar? Nu va, galima ir prigulpiškelį. Nes nugara po 5 valandų tikrai turėtų būti įsitempus ir skaudėti. Aš taip manau. Šito maršruto, pavyzdžiui, aš plaukiu pirmą kartą ir žmonės sakė, net parduotuvės tas, kur nuomojo įrangą, bet aš neišsinuomavau, sakė vos ne, kad turi pasibandyti ir dienos metu plaukti va šitą upę ir šitų maršrutų, kurio dar nesiplaukus. Nu, bet aš kažkaip pagalvojau, nu, tai tas pats realiai, va, užvakar plaukiau irgi, ta prasme, naktį, nerim, tiesiog nuo Baltojo iki Lazdynų tilto, nu, kažkas realiai tą upę, kaip pasakyt, plius minus panašiai, tai ar čia man padėtų, ar ne, nežinau, bet kažkaip man tai tame ir esmė yra iššūkis, kad tu plaukiai nežinomu maršrutu. Nu tai va, nežinau. Bent jau man tai taip atrodo geriausia ir šiaip sakė, bus gal kriokliukų ir panašiai. Nu tai matysim. Tamsta, ta prasme, autoj tikrai bus tamsu, reiks jungti tą šviesą. Tai jau tada mažiau ir filmuosiu, kiek pavyks, tiek pavyks. Šiaip jau esu netoli Skirgiškių, dar paplaukti aišku reikia, ganėtinai lėtai varau. Mama ten laukia, pasilabinsim. Va, atrodo, vakarinis plaukimas. Tai kažkur prie Skirgiškių darysiu stopą, atsigersiu, suvalgysiu kokį šokoladuką. Reik prožektorių užsidėti dabar ant galvos jau.
kiek įmanoma stengtis taupyti batarkės. Irgi lempų dar kol kas matos, dar nejungiu. Kai jau nesimatys, jungsiu ir bandysiu tada pasiekti Žirmūnų pležą, kur susitinku su Raminta ir tada ten pasikrausiu tą lemputę, nes jinai yra pagrindinis mano šiaip šiandien rodiklis. Jinai švies, aš galėsiu plaukti, jinai nešvies, aš negalėsiu plaukti. Tai va. O dabar užplaukiu ant seklumos. Ir čia žiauri sekluma. Matau, kad va, irklas ir mano perleka žiauriai judina. Va dabar aš stoviu vietoj. Va, žiūrėkit. Ir čia visur reikia centruoti tenai, į dešinę labiau pusę. Dabar stoviu tiesiog vietoj. Už to akmenukų kimba pelekas. Tai va. Nu dabar bandysim kažkaip, vis tiek reikia kažkaip plaukti. Svarbiausia, kad būtų tiesus. Pati irklentė pati tiesi tokia. Bet čia va visur kabins dabar mane. Nu reik bandyti. Aš neturiu pasirinkimo. Va, kaip čia maždaug atrodo viskas. Net nepasijungiau dar lemputės priekinės, bet reikia kažkaip iš čia išeiti. Dar ten va matau priekį. Bus tiek menukai. Reikia kažkaip bandyti link dešinės pusės. Nes kairiai jau krantas ten. Nu, reikia bandyti varyti. Jeigu gausis koją įmerkti, tai jau, kaip pasakyti, ką padarysi, bet iš tos vietos reikia varyti. Bandau. Sunkiai gaunas man kažkaip tą peleką dar sulaužysiu Ramintai. Svarbu šonu manęs nepakreiptų. Kažkaip net nemačiau, kad čia taip. Tiesiog lumo atėjo. Bet jo, čia bus reikalų dabar iš jas išplaukti. Tiesiog linguoju vietoj kol kas. Ir va. Nu, davai. Davai. Labai mažai trūksta. Plauk. Ko toliau nuo to akmenuko. Nėra čia visiškai negalu, žinok. Va. Bet bent jau užsikapščiau iš tų akmenų. Pavyko. O dabar reikėtų kažkaip tą lempą įsijungti, nes jau tikrai tamsu. Kažkur prie krantą reikia priplaukti. Pasižiūrėkit. Jeigu kažkas matas, tai medį ką tik provarau. Ate! Dėkui, kad laukia! Žodžiu, mama stovi prie skardžius kirgiškise. Čekina, check pointas pirmas. Pabliksiok! Pamirksink žibintuvėliu! Nu? Matysis ar ne? Va, matas, ten mano mama. Ate! Sakė gerą kelią, nu mes važiuojam toliau. Tai pravažiavau Skirgiškės, dabar judu link Ramintos Žirmūnų pležo. Va, gal matas šiek tiek šakos. Šviečiu ir su prožektorium, ir su savo tuo. Dabar čia medis nukritis yra. Tai bandysiu parodyti. Laukiam. Žodžiu, plus minus turi visada stebėti šitą kelią. Kadangi tai ar medės, ar akmuo, ar krakliukas mažas, vis kažkas pasitaiko, ar žolės, ar jau sekluma. Nu, žodžiu, šiek tiek tokio ekstrymo yra. Negalėčiau sakyti, kad nėra. Da, tai vienas plaukiai savo su tokia lemputė. Bet iš tikrųjų norėčiau jau to padaryti, varyti kažkur atsigerti ir suvalgyti šokoladuką. Nes ir kluoti reikia, reikėjo prieš tai iš vis prieš vėją, dabar šiek tiek jau geriau, nurimo vėjas ir pasistiprinti. Va, čia kaip tik kažkoks krantas yra, reikia čia varyti.
Varau čia, o net saliukai, net gultai. Aina savo, kokia žuvis. Aina savo. Aik, savo, kokią žuvį mačiau. O. Žodžiu, va tokio, ta prasme, ilgumą žuvį. Aik. Gerai, čia staptelsiu, čia upelis pabėga. Tai parodžiu. Opa. Va, dėl ko gerai botai. Opa. Ai, nu savo. O, kojytės sustingusios. Žodžiu, 10 km nuplaukiau. Tikrai lėtai, reiks pradėti normaliai gal plaukti. Va, užvalgius iš tokių sumuštinių. Ir plausma. Reikia didinti greitį. Dabar iki ramos. O dabar, dabar ir pusė 7 ir pavyzdžiui, aš esu va čia, bet pavyzdžiui, va kiti peini, galiu pasižiūrėti šiek tiek tas salėlės. Tai va, pavyzdžiui, va kas manęs laukia dabar, tai žinau, kad reikia laikytis dešinės pusės. Lygiai tas pats čia. Ir tada, lygiai tas pats va šitokioj vietoj. Turiu laikytis dabar dešinės būtinai. Ir po to praktiškai tų jau salelių, man atrodo, nelabai ir bus. Nes bus va verkėjau. Valakampiai. Ir žirmūnai. Ir ten susitinko su Raminta. Antrą kartą strigau. Vėl vat šiandien, bet čia net akmenų šį kartą, šį kartą tiesiog smėlis. Tiesiog sakoma, čia va salelė šalia. Čia prasideda lyg svarakovas. Nes tik višelį noriu išsitiesint, žiauriai užmeta. Ir žiūrėkit, va dabar, tuoj sumėtis žiauriai. Jinai nori ant šono, tada mane verst. Turiu plaukti greičiau iš čia. Nu, šitų žalių atrodo, kad pavyko nuplaukti. O čia va dabar toks gylis. Tuoj mane gulbės. Užpaus, jinai tiesiai mane. Ta prasme, ką tik girdėjo tuos sparnus ir tiesiai paukštis per mano veidą su sparnais. Bam, tokį. Tik žvaigždės danguje, mano švieselė, aš ir klente. Paukščiai. Atskrenda vėl manęs pult. Antras sustojimas. Lemputė liko 10. Biškį pakroviau lemputę, aišku, kai būsiu mieste, bus paprasčiau. Bet dabar pasirodo, neturiu laidomą žibintuvėlę. O šitą lemputę, kai kraunas, jinai nedega. Tai čia yra labai blogai. Nu žodžiu, lipu ir turiu greičiau varyti iki Žirmūnų pležą. Tam pasidarysiu pauzę ir pabandysiu šitą pakraut kuo ilgiau. O miestą šiaip jau bus šviesiau, manau. Nu tai matysim. Reikia greičiau pakuotis. Bet čia tikrai nelengva irti, žinokit. Tikrai jau iš širdies ir plaučių visų. Ir kloju. Viskas. Matau smėlę. Čia aš varau. Prisišvartuosiu. Nu viskas. Žirmūnų paplūdimys pasiektas. Bet Raminta šia nėra, sėdi turbūt mašinai. Nu žodžiu, pabotėlį prasijudint ir dar aišku iki balto tilto ir atstumo. Ir pasižiūrėti, kiek dabar jau nuvažiavau, nuplaukiau. Tai realiai dabar yra, žinot kiek, 30 km. Ir plaukiu, va, 7 beveik valandas. Aš ir sakau, kodėl man jau taip jaučias. Realiai dar daviau dabar šiek tiek didesnį tempą, tai pakirto jau rankas, jau ir kojas. Bet sakiau tai, kad iki baltę varysiu. Nors buvo ir planas šiaip 30 km. Nu, tai dabar nežinau.
lemputė, vat blogiausia, kad aš nebeturiu lemputės ir jinai kraunas. Tai numatysim. Ta prasme, man reikia, kad jinai bent 10 turėtų, aš tada, manau, baltai pasieksiu. Nu? Sveiki, sveiki. Ką veikiat? Opa, Rama, kadro. O, ačiū. Kaip sekas? Gerai. Čekas numeris 2. Nu ką, į sveikatą. Vėl keli pasikroviau lamputę iki 12 toj 100 balį sistemoj. Nu va, matas ir prieš paskutinis tiltas, sekantis baltasis ir už jo aš iš kart lipu. Nu jo, smagus pasiplaukėjimas. Va, ten jau matas mano tiltas, už jo iš karto jau lipsiu. Tai ką tai reiškia, kad jau tenka atsisveikinti su jumis. Čia šiek tiek vėjas dar. Nes plačiau ir panašiai, tai va, tai tenka atsisveikint. Ačiū, kad esat su manim iš tikrųjų. Tikrai nuo širdžiai ačiū. Būkit ir toliau. Nu viskas. Jo finišą tiesiog matosi. Toje bus mėliukas toksai. Mano išsilaipinimo zona. O viena savo, tai kai dariau čia treniruotę už vakar, aš čia pradėjau ir plaukiau toliau, o dabar aš čia grįžau. Nu va. O viena savo. Wow. Jaučin, o viena savo, nepajudinsiu nei kojų, nei rankų rytoj. Taip biškelį sustingo kojos. Bet viskas good. Man pavyko. Nu va, viskas. Baigtas mano žygis. Tai jo, pavyko nei kristi vandenį, ko aš labiausiai iš tikrųjų bijojau. Bet labiausiai dabar bijojau iš tikrųjų tų bebrų, kurie, pavyzdžiui, nuo kairio krantą krenta. Jei vandenį, nu, tipo, aš juos išgazdinu, bet krenta, tai jie mane išgazdina, tai mano tiesiog koja visą kairę virpa. Iš dešinės pusės, jeigu jie krenta, mano dešinė koja visą virpa, nes toks jausmas, kad jie ar užpuls, aš nežinau, ar tiesiog kažką padarys ir kažkaip tu išvirsi vėl iš tos irglentės, tai va, tai žodžiu. Šiaip jo, good, šiaip tikrai atstumas nemažas. Bet oro sąlygos neblogos, tikrai nelijo viską, net nešalta buvo, bet nešalta tik todėl, kad aš gan smarkiai irklavau. Nors galbūt taip neatrodytų, nes va, koks yra greitis, bet man kažkaip buvo tikrai gerai, aš nesitreniruoju to irklavimo, tai man užtenka. Tai va, o tiesiog vėjas, sakyčiau, prieš vėjo dar, tai čia buvo visai ką veikti. Tai va, nu žodžiu, varau namo ir ačiū jums, kad žiūrit, palaikykit toliau, būkit su manim ir dar kas neprenumeravot, prenumeruokit. Na ir iki kito karto, o šitas iššūkis ar plaukimas, kaip norit, tai pavadini, buvo skirtas jums. Tai labai labai ačiū, kad mūsų daugėja. Bye!